Tu mane, kad gali uždaryti visus, kurie juokiasi. Iš tavęs, bet juk visi, kurie juokiasi, jie tik tavo viduje. Ir tu visą gyvenimą jiems vaidini nežinodamas. Kas tu esi? Kas tu esi? Mano broli. Galingas, bet jis muša nagais tau per langą, nes tik pamatęs paukščius jis ima virpėti kaip kulka, kuri lekia paties paleista į save tarsi amžinas. Kas tu esi? Kas tu esi? Mano broli. Jokios jėgos tavęs, jis neišmes lyg skenduolių į krantą, juk tu dreifuoji paties prileistoj vonioje ir girdi, kaip aplink ūžia medžiai, paties pakeisti į vamzdžius dabar. Atsistok ir eik, aš esu šalia. Ir kai mėno per plyšmantį raumį, leis savo šviesą tau, savo kraują tau, štai tu esi. Tavo vyšės virs žibuoklėms vėl, kai vaiduokliai laivai tavo proto tuš į bangas, kai stovėsi vėl smeigti akis tylėdamas. Štai aš esu.